Šiandien laidoje karantinas Lietuvoje, antra dalis. Orai šyla, žmonės vis sunkiau nusėdi namuose ir lenda į gamtą. Patikrinsime, kas tokiu sudėtingu laikotarpiu vyksta mūsų pajūryje. Kaip savo gimtadienį atšventė Palanga, dėl ko pyksta šventosios močiutės. Ko jūs taip piktai? Tokį pasaną atsirado. O kodėl jūs taip piktai bendravėt? Ir žinoma, kokia Basanavičiaus gatvė be estradinių dainų. Tarp debesų tave, nežinoma vaike, nunešiau. Ištuštėjusi Lietuva 2. Tai jau antroji laida apie karantiną mūsų šalyje, apie tą keistą laikotarpį, kuriame mes visi esame įstrigę ir šiuo metu gyvename. Ir mano tikslas yra visą tai nufilmuoti ir parodyti jums, kad pamatytumėte, kaip atrodo tie miestai, tie kaimai, kuriuose nesilankote dabar, kurių negalite matyti, negalite aplankyti galbūt savo giminaičių, tetų, močiučių ir taip toliau. Tokia yra žurnalisto profesija. Mes viską amžinam tam, kad žmonės visus šitos laikotarpius, visas šitas dienas, keistas dienas prisimintų po daug, daug metų ir kad ateities kartos mūsų galbūt matytų šitos vaizdus ir sakytų, wow, ką jūs ištvėrėt. Ir aišku, tam, kad tokioje situacijoje keliauti po Lietuvą, turim pasiruošę, vat, pavyzdžiui, purškiamas spiritas, vienas dalykas, tada rankų dezinfekantas želė, čia iš praėjusios mūsų kelionės, guminės pirštinės ir taip toliau. Tai visada prireiks tam, kad saugiai galėtume keliauti. Keliaudamas prie mūsų jūros, mėgstu sustoti legendinėse vietose. Vienoje perku liežuvį su žirneliais ir majonezu, kitoje ypatingas varškės spurgas. O dar buvo tokia vieta, kurioje kelis kartus teko pietauti. Tai pakelės kavinė Kilena, netoli Gargždų. Šiose apylinkėse ją žino visi, ne vienas keliautojas Kilenoje yra šokiuose dalyvavęs ir rytą sutikęs. Bet nutiko liūdnas dalykas, kažkas Kilena nukilino. Užsidarė legendinė kavinukė ir nebėra čia ko sustoti. Na, nebent atsiras investuotojas ir prikels ją naujam gyvenimui. Neprivažiavus tikslo ir dar vienas sustojimas kelio atkarpoje tarp Klaipėdos ir Palangos. Vasarą šioje degalinėje rikiuojasi ilgos automobilių eilės. Kažkada galvojau, kad gal ten parduoda kokius nors ypatingus ungurius ar fantastinio dydžio čeburėkus. Bet po to man paaiškino, kad ne unguriais ši vietelė garsėja, o pigiomis degalų kainomis. Tai šita degalinė link Palangos vadinama pigiausia degalinė Lietuvoje ir čia turbūt labiausiai galima pastebėti, kaip šiuo metu krenta kūro kainos. Tai matot, 98 šiai dienai yra 95 euro centai, 95 yra 94 euro centai. Tai čia ryškus matosi skirtumas ir jeigu taip važiuojant link Palangos degalinėse buvo tuštoka, tai šitoj degalinėje automobilių yra ir nemažai. Čia vienas po kito važiuoja ir užsipilinėja. O dabar keli faktai, ką girdėjau prieš išvažiuojant į pajūrį. Pirmiausia, socialiniuose tinkluose pasirodė nusiskundimai, kad į kurortus suvažiavo nenormalus kiekis karantinuotojų. Po to buvo paskelbta, kad visame Palangos regione kurį laiką uždrausta vykdyti nakvynės paslaugas. Todėl turistai privalo palikti tiek Palangą, tiek Šventąją ir visus miestelius aplink. Tiesa, draudimas išgąsdino ne visus. Imta kalbėti, kad kai kurios močiutės savo butus pradėjo nuomoti slaptai ir nelegaliai. Na ir paskutinis faktas perskaitytas internete, kurį gal labiau vadinčiau gandu. Kažkas pasiskundė, kad Šventojoje vietiniai užpuldinėja atvykusius palsėti iš kitų miestų. Taigi metas patikrinti, kaip ten viskas vyksta realybėje. Pirma statelė mūsų kelionėje yra legendinis pajūrio miestelis Šventoji. Ir čiagi pagrindinė Šventosios gatvė, Kopų gatvė, lygiai tokia pati kaip Palangoje yra Basanavičius. Ir čia turbūt pats populiariausias legendomis apipintas paršelio rojus, geros nuotaikos klubas. Nu, visa tai taip atrodo iš tikrųjų ne tik per karantiną, bet kurią žiemą atvažiuotumėt, rudenį Šventoji ištuštėja maksimaliai. Dabar čia galima sutikti kelis atvykėlius turbūt ir vietinių žmonės, daugiau nieko nėra, o vietinių žmonių minimum, tai tokie turbūt
ramiausia ir tyliausia vieta Lietuvoje. Vienkiemiai ir Šventoji, kuri yra mūsų šalies gale. Ir pagaliau Vaiduoklių mieste Šventoji, pirmieji praeiviai. Bravo, jūs laimėjot milijoną. Sveiki. Galiu jūs pakalbinti trumpai? Kalbinkite. Vietiniai esate atvykot iš kažkur? Iš Klaipėdos. Tai atvažiavo tiesiog pabūt gamtoj. Ir kaip čia žmonių yra daugiau ar ne? Ir daugiau nieko nėra. Negalima atvažiavus į Šventąją neaplankyti visiško šio miesto ikonos – medinių namelių, kuriuose atostogaudavo mūsų tėvai ir seneliai. Jeigu reikėtų šitą miesteliui pastatyti paminklą, jis tikrai turėtų būti tokio namelio formos. Yra toks posakis – miręs ar zombių miestas, kur nieko nėra negyvos dvasios. Tai vat Šventosios nameliai taip ir atrodo – viskas užkalta, uždaryta, užrakinta ir visiška tyla ramybė. Čia dabar tokia puiki proga pasidairyti po tą vietą, kur leisdavau vaikystės vasaras. Iš tam namelį čia gyvendavo tėvai, tėvų draugai ir mes kokie 5 vaikai. Tualetai, dušai, viskas uždaryta ir viskas dar yra taip pat. Tai čia praeis va, kiek čia 2 mėnesiai ir taip reik tikėtis, kad bus vėl daug žmonių. Neįtikėtina, kad nieks nesikeičia. O dabar įkvėpkite, pasiruoškite, įvyks tai, dėl ko buvau perspėtas. Vietinės gyventojos tiesiai šviesiai į akis man ir kitiems atvykėliams sako, dinkite iš miestelio, dabar ne kurortinis sezonas. Tai matot ir parduotuvės, ir kioskai uždaryti, bet Šventoji nebūtų Šventoji, jeigu čia nebūtų bent vienas žuvies kioskas. Tai vienintelis jis ir dirba, ir čia yra turbūt visi Šventosios žmonės susirinkę. Šventosios gyventojas esat? Ne. Ne, iš kur esat? Iš Kėdainių. Atvažiavot, atostogavot ar ką veikit? Rimtai? O. Atostogavot? Tai kaip čia žiemą jums atostogas? Kaip? Gerai? Ne šalta? Nu, ne. O tu turit čia, turit savo namus kažkokį? Turit, ne? Nu, jo. Nu, ir kaip tas virusas, klausykite, aš čia jaučia Šventosios gyventojams? Nežinau, kad jie ką. Aišku, jaučiasi, visi su namornikais turi vaikščiot. Taip, jūs pats irgi turit kaukę. Bijot? Nebijau šiaip, bet kitaip į parduotuvę neįleidžia. Neįleidžia netgi, ne? Ko jūs čia taip piktai? Kas tokį pasaną atsirado? O kodėl jūs taip piktai bendravėt? O taip, tai jums nereikia šitokių gražuolių. Aš ir rūkytą ir skumbrį vieną šaltą. O tai kodėl ponė tokia pikta? Aiška pikta. Dėl ko? Privažiaučiau. Nu, labai didelio nereikia. Visiškai suprantu šias damas. Baisiojo koronaviruso, kuris dabar siaučia visame pasaulyje, tikrai reikia bijoti ir vengti visų, ne tik atvykelių iš kitų miestų, bet net ir savo kaimynų. Piktų komentarų sulaukė ir gražuolė studentė Laura iš Šiaulių. Merginos tėvai Šventojoje turi nuosavą butą, todėl visa šeiminėlė nusprendė jame kurį laiką karantinuotis. Vilniuje, pavyzdžiui, labai jaučiasi tas karantinas, ta įtampa žmonių, o čia? Čia ne taip. Ne? Čia visiškai ne taip. Kažkaip žmonės gal tokie atsipalaidavę, vaikšto, taip atrodo, kad visiems čia faina tiesiog. Mm. Tai, nu tikrai ne taip kaip Vilniuje ir Šiauliuose mes čia būnam irgi daug, tai ir ne taip kaip Šiauliuose. Nu, tai kažkaip jaučiasi, kad vis tiek kurortas. Nors ir karantinas. Ar yra atostogaujančių daug? Nelabai, nu nemačiau, kad labai būtų daug, bet yra žmonių vaikšto ir prie jūros, ir čia šita nauja gatvė. Tai... O ką veikti va tokiu laiku, atvažiavus prie jūros? Tai nieko, vaikščioti turbūt, džiaugtis to gražiu oro, su dviračiais matėm važiuoja kiti. Mhm. Bet pati, bijot tos ligos, to viruso? Nu, sunku pasakyti, čia baisu iš tikrųjų, kas darosi, kaip greitai kyla tie skaičiai, baisu. Nu, bet ką, nežinau, nu, kad tokios didelės baimės, ir tai yra gražu, tai tokios didelės baimės, tai nu, čia suprantu, kad tiesiog neišvengiama turbūt yra ir viskas. Mhm. Pastebėjau, kad čia daug žmonių be kaukių, turbūt, kadangi mažas miestelis, ne taip gal bijo kaip dideliuose miestuose. Mes einam parduotuvę, tai būtinai užsidedam ir kaukių ir pirštinės, bet taip, kai einam pasivaikščioti, tai stengiamės vengti tų žmonių. Nu, gal nereikia taip tiesiog einant ir vaikščioti. Taip, pavyksta vengti žmonių? Pavyksta. Čia... Nėra čia daug. Tuštota, ne? Tuštoka, jo. Taip. Šventąją aplankančiais turistais dabar džiaugiasi ne bent tik tie, kas dar tikisi bent šiek tiek iš jų užsidirbti. Tikra žuvų specialistė, nuostabi pardavėja per brūkšnelį smulkioji verslininkė Ledina. Iš šį miestelį jie atvažiuoja tik kartą per savaitę. Ir kaip matote, sulaukia nemažai susidomėjimo. Bet čia pirkėjų žiūri netrūksta pas jūs. Nu, vieną kartą į savaitę atvažiuoju. Ai, tik kartą per savaitę būnat? Ir visą savaitę čia žuvies niekur nėra kur gauti? Ne.
Pasakykit, prašau, žiemą ir vasarą žuvies kainos skiriasi, va dabar, pavyzdžiui, pavasario? Šiek tiek. Pigesnės dabar? Nu, taip, tuo labiau, kad aš dar švento iškėkim, kadangi yra, sakykime, mano klientai. Taip, tai jūs dar pigiau. Aš jiems dar su nuolaida. Taip, a, tai pavyzdžiui, dabar karšis kainuoja kiek? 4,90. O vasarą kiek būtų? Bus apie 5,50. Vietinė šventosios gyventoja Virginija labiausiai jaudinasi ne dėl savęs, o dėl miestelio vargšelių, kurie trinasi gatvėse ir vietoj to, kad saugotųsi viruso, geria degtinaitę ir kitokius spiritinius gėrimus. Virginija, tai kaip tas virusas? Sako, kad nebaisu. Kaip čia pasakius? Izoliuojamės visi, nu, kartą kitą per savaitę ateini į parduotuvę ir viskas, bet va, mes turim tokius žmogelius, kurie sėdi prie parduotuvės. Mhm. Prašo išmaldą. Duok. Virginija dėl jų pergyvena, o vyrams švelniai tariant, nusišvilpt. Nesukite mums galvų dėl savo karantinų, sako jie. Tai kaip, ar bijo to viruso, sakykit? Tas virusas vienodai man. Vienodai? Vienodai. Nieko mes nebijom, jeigu Dievo skirta, tai bus. Tai jeigu ne, tai viskas bus gerai. Dar viena labai populiari vieta Lietuvos pajūryje. Tiesa, čia nei parduotuvių, nei žuvies kioskų nerasite. Netoli Karklės miestelio esančioje Olandų kepurėje dažniausiai renkasi romantiški įsimylėliai ir šeiminėlės. O kas ten vyksta per karantiną? Mano galva, pati gražiausia vieta Lietuvos pajūryje yra Olando kepurės skardis. Ir štai matote, vietinė valdžia pasirūpino, kad čia turistai nesibūriuotų ir nevažiuotų masiškai. Taigi netgi uždaryta yra stovėjimo aikštelė, stop juostos, kad niekas čia nesiparkuotų. Tai galima matyti ant toliau, kad žmonės nebent su dviračiais arba pėsčiomis atžygiuoja. Tai pažiūrėsime, tai jūs, ar jų ten iš viso yra daug, ar vis dėlto karantinas čia labai griežtai galioja. Vykdant Klaipėdos rajono savivaldybės direktoriaus įsakymą, draudžiama asmenims lankytis Olando kepurės kraštovaizdžio draustinyje. Ir draudžiama sustoti automobiliui ir parkuotis šitoj aikštelėj. Matai ką, tai toliau eiti negalima, nes yra uždrausta. Nemeluosiu jums. Kelis pažeidėjus matėme, bet tik kelis. Ir dar matėme, kaip juos atvyko sudrausminti ponai prižiūrėtojai. Todėl galima drąsiai sakyti, kad Olandų kepurėje tobula karantino tvarka. Kaip aš jos buvau pasiilgęs. Tikslas pasiektas – Palanga. Pradėkime nuo tos vietos, kurioje dar visai neseniai vyrė didžiulis ir sunkus darbas. Būtent čia sugrįžo daug po visą pasaulį išsibarščiusių emigrantų ir keliautojų. Jie sugrįžo, medikai juos patikrino nuo viruso, o tada oro uostas užsidarė nežinomam laikui. Tai mažiausias Lietuvoje Palangos oro uostas atrodo dabar kaip apleistas. Duris neatsidaro, o viskas, kas už langų, apdėta skudurais visokiais. Toks jausmas tai nelabai malonus, atrodo, esi kažkur tai paliktas ir visi kažkur tai pasislėpė ir pabėgo. Palangos centras irgi net pažįstamai pasikeitęs. Įspėju, jeigu šį miestą matėte tik vasaros sezono metu, tai, ką netrukus parodysime, jūs gali sukrėsti. Galimas daiktas, kad net pažinsite pamėgtų vietų, nes ne sezono metu jos atrodo kiek kitaip. Būtent tokia ištuštėjusi Palanga patinka klaipėdiečiams Viliui ir Ingai. Ši porelė per karantiną čia atvažiuoja mėgautis ramybę. Kaip pakeitė jūsų gyvenimą šitas karantinas ir koronavirusas? Nu, man patinka. Nereikia sveikinti, žinai, su žmonėm. Visi laikos atstumo patinka. Čia toks šiaip pozityvus patinka. Pozityvus kuros. Nu, tokio pozityvus dalykai. O minusų nėra negi? Ne, nežinau, ne, jau čia nėra. Ką jūs dirbat, pavyzdžiui? Statybose. Tai statybos nenutrūko? Ne. Esat pasiskaičiavę, pasidėję į šoną kažką? Nu, jo, jo. Paskui, jeigu jau baigsis, tai jau žinai, kas čia prasidės, reiks ginkluotis. Vokti kažką, jeigu bus ką. Ne. Taip jau pasiruošę, ne, ant rimto? Na, rimtai, jo. Būčiau žinojęs, anksčiau būčiau apsirūpinęs. O tai ką, šaudysit lokius? Nu, kažką miškuose, nu, ką, gyvūnus, visokius. Tai. Žvejybą gal reiks išbandyti. Man atrodo, išgyvensim, nu, šiandien. Na, bet pasiruošę viskam, ar nesat? Jokios čia krizės, baimės? Ne, baimės nėra, kokia čia baimė. Ramybė tokia gerai.
Pliusai vien. Sumąstymą, ne. Mažiau žmonės perka, mažiau nereikalingų nesąmonių. Aš skaitau, kad čia naudinga. Galėtų taip epizodiškai būti, kas kokius porą metų. O dabar žengiame į šio kurorto širdį, apdainuotą ir visų mūsų išvaikščiotą Basanavičiaus gatvę. Bet be gatvės pardavėjų, be savo ypatingų madų, be muzikuojančių indėnų ir net be Vitalijos Katunskytės. Bet neliūdėkite, pažadu, tikrai atsiras, kas mums padainuos. Ok, mano vasara atsigaus viskas, viskas bus kaip visada? Jo, gal turėtų kaip tik gal daugiau žmonių bus, nes kaip tik bijos į kitą šalis gal važiuoti, kaip tik norės palsėti. Palangoje, ne? Ja. Tai jūs to laukiat palangiškai? Nu jo. Jeigu kelyje link Palangos jums siūliau pirkti kavinę Kilena, tai pačioje Palangoje taip pat turiu nekilnojamo turto skelbimą. Milijonieriai, ir vėl kreipiuosi į jūs. Tai yra legendinė Palangos vieta, buvusi tiesa, Laukinių vakarų salūnas. Tai pirmas skelbimas čia buvo pakabintas kovo 10 dieną ir čia rašoma, kad matydami, kaip greitai keičiasi situacija ir būdami socialiai atsakingi, pranešam, jog nuo šiandien nebedirbame. Čia buvo pirmas skelbimas, o tada atsirado jau ir kitas skelbimas, kad pastatas yra parduodamas. Tai legendinė vakarėlių vieta turės naujus savininkus arba neturės ir tikriausiai neatsidarys. Koronavirusas visuomenę suskaldė. Kiekvienas turi savo nuomonę apie tai, kas dabar vyksta. Vienus erzina politikai, kitus nedrausmingi piliečiai. Kai ką užknisa karantinas ir net veido kaukės. Kam karantinuotis čia, jeigu gali karantinuotis, kaip sakoma, tas karantinuotis vėlgi darom tokį su kabutė, tai karantinuotis čia, kur oras grynas, nes jeigu taip tiesiai, žmonės turbūt pirmas dalykas nežino tą, ką pasaulinė sveikatos apsaugos ministerija pasakė, kad kaukės griname ore kaip ir nereikalingos. Tai čia... Bet aš su jumis bendrauju dėl to su kaukė. Jo, nu taip, bendrauju, tvarkoj, yra tas saugus asmumas, galim tame palaikyti, tvarkoj, čia kas rekomendacijos. Yra griname ore iš viso. Čia tik tai jinai naudinga, tik tai uždaroj patalpoj, jeigu taip tiesiai, nu ten daug niuansų. O visą tai vystą aš tiesiog matau, kad tai yra, nu, iš vienos pusės ir turbūt jaučiasi, kad globaliniam pasauliui pabaiga, toliau yra nacionalistai, globalistai, aš net vardais pavardėm net nesakau, čia yra, nu visur yra struktūros, visur daug. Tai manau, kad tai yra perdalimas, žmonėm reikia kažkokio, kaip yra, toks terminas yra... Karo rūkas. Karo rūkas tai yra, jeigu kažką, tai kažkokią operaciją nori padaryti, tiesiog ta operacija vadinasi karo rūkas. Žmonėm pasakai tą, o padarai kitą. To, kas buvo prieš tai, to jau nebus. Pirma, tai manau, kad taip nekeliausim, kaip keliavom. Ateity šalis visos užsidarinės iš tikrųjų. Bus viskas kitaip. Reikia taip pobiškai suprasti ir prisitaikyti. Ir kad šitas atvejis, ne, COVID-19, manau, kad tai... Pirmutinis ta ženklas, kad jų pasikartos. Ir pasikartos šitas COVID-19, galima jį prilyginti tokiam, nu, sezoniniam gripui. Dėl ko sakau? Dėl to, kad tų epidemijų bus rimtesnių kiekvieną kartą. Jeigu taip jau įvyko ir tai viskas drastiškai visam pasaulyje, manau, kad tai kartosis. Ir kartosis visgi dažniau. Mes turim dabar prisitaikyti. Kas buvo, pagyvenom gražiai, viskas gerai. Gediminas ir Robertai yra tie vadinamieji vienadieniai turistai, kurie... Kad nesidėtų visą laiką užsidarę tarp savo keturių sienų, ima ir kažkur važiuoja. Tai kodėl Palanga taip toli? Aplink Kauną juk yra daugybė vietų, kur galima po parką pasivaikščioti kažkur, tai miške gal atskirai nuo žmonių. Tiesiog taip sugalvojam, prašiausiai atsikėlėm ir sakom, kur važiuojam. Važiuojam prie jūros. Romantiškai taip? Jo. Atsisėdami mašiną ir atvažiavom čia. Pirmą kartą matot Palangą tokią tuščią? Pirmą kartą tokią tuščią. Koks įspūdis? Keista iš tikrųjų, taip nėra žmonių ir vaikštome vieni, atrodo, ta prasme labai labai mažai, ir... bet iš dalies visai įdomiai. Taip, jaukiau gal netgi, ne? Jaukiau, jo, ir yra toks gyvesnis oras, netgi sakyčiau. Mažiau žmonių yra, bet smogo. Bet nėra ką veikti to pačiu, nieks nedirba. Bet mums tai ne problema, mes atėjom jūros pasižiūrėti. Tai kokia programa, vat, ką vat, merginą atvežėte, ne, ir ką čia norit nuveikti? Tiesiog pasivaikščiot, pakvepot gryno oro. Ir tada atgal į Kauną. Taip. Kaip sunku tą karantiną iškesti namuose užsidarius? Kiek laiko ilgiausiai buvot užsidarę? Kiek esi užsidarius jau? Mėnesį laiko. Tai nėra sunku tą mėnesį išbūti? Sunkoka. Sunkoka? Kas labiausiai nervina, erzina? Gal toksai, kad turi riboti save, ta prasme, ir lauką įti, vis tiek jau taip stengiasi, nu, būti jau, kaip pasakyti, sąmoningas žmogus ir... Tai. Vis tiek
O naudojat kaukės, tas visas apsisaugojimo priemonė? Turim. Turit? Tai bijot virusą? Ne, nebijau aš asmeniškai. Nebijot? Ne. Tai iš kur ta drąsa tokia? Nematau reikalo bijot tiesiog. Bet... Manau, kad per daug išpūsti. Teisininkas Donatas po palangą važinėja savo elektrinę dviratę priemonę. Aprimęs kurortas jam labai patinka, nes čia, kaip sako Donatas, jis gali palsėti nuo savo mylimos žmonelės ir vaikų. Atvažiavau nuo žmonos palsėti. Pavargot? Tas karantinas, sako, iš tikrųjų įtampa tarp porų padaro. Ne, gal ne tai, kad ten labai jau tai pavargom, bet reik palsėti. Tai vienas pats atvažiavot? Vienas. Nu ir kaip ta palanga va, tokiu laiku dabar per karantiną? Smagu. Ar daug žmonių, daug turistų? Mažai, ne? Tuščia visai. O jūs pats čia verslą kokį gal turit? Ne. Ne? Kaip manot, kas čia bus vat, ateinančiais mėnesiais vasarą? Vasarą lietuvių bus labai daug. Bus daug, ne? O... Manot, kad į užsienį bijos važiuot visi? Manau, kad ir neleis. Net neleis, galvojat? Tokia mintis yra prielaida, sunku pasakyti. O turit savo čia būstą kažkokį? Turim. Tai galėsit... Tai mes ir būsim. Pabūt. Niekur neskris, nei važiuo. Taip, o pats stresuojat dėl viso šitos padėties? Visiškai ramu. Padėtis jinai bloga, yra labai bloga, bet gyventi gerai. Metas rimtam pokalbiui. Susitikti prie Basanavičiaus gatvės fontano pakviečiau savo seną bičiulį, originaliomis idėjomis garsėjantį verslininką Lauryną Rimavičių. Tai jam galime dėkoti, kad prieš daug metų Lietuvos pajūryje atsirado garintos kukurūzų burbuolės. O už tai, kad Palangoje atsirado ledai burbulinėme vaflyje, jam net reiktų įteikti medalį. Kiekvieną vasarą Laurynas Palangai pasiūlo kažką naujo ir ypatingo. Tai kokia dabar situacija Palangoje, Laurynai? Na, šiuo metu Palangoje turim kažkiek važinėję žmonių, kažkiek jų yra čianais, bet labai nedaug. Prekyba niekur beveik nevyksta, visi ramus, laikosi distancijos. Manau, kad dabar šiuo metu yra gan tvarkinga situacija, kaip savaitgalį. Geras oras, žmonių tikrai nėra per daug. Čia buvo pranešimų, kad suvažiuoja visa Lietuva. Tai... Buvo, kai buvo nuoma, galbūt ir jautės tas dalykas labiau. Dabar išeina į gatves tie, kas čia galbūt gyvena ir laikosi tas distancijos plačiau vaikšto visi. Tvarkingai su dviračiu važiuoja. Manau, kad viskas gan tvarkingai dabar. O tau kaip verslininkui visa šita situacija, karantinas... Nu, tai veikia labai smarkiai. Dabar geras oras, mes galėtume prekiauti, galėtume dirbti, galėtume kažką tai daryti naujo, o viskam yra stabdis. Mes turim... Skaičiavai jau nuostolius, kokie nuostoliai? Skaičiuojam nuostolius, žinom, kad tikrai reikia skolintis pinigų, nes turim objektą Akropolį Klaipėdos didelį, tai jo išlaikymas kainuoja dabar stabdis, vis tiek už nuomą reikia mokėti, tai ieškosim, kur gausim finansavimus ir bandysime išlaikyti verslą, išlaikom darbą visas vietas, nieko netleidom, nei vieno žmogaus. Laurynas net nebejoja. Šį vasarą Lietuvos pajūryje bus labai labai sėkminga. Nes, kaip sako jis, daug kas tiesiog bijos vykti į užsienį, todėl rinksis poilsį Palangoje ir Šventojoje. Mes tikimės, kad viskas jau bus atsipalaidavę apie gegužės mėnesį, galbūt gegužės vidurys. Aš taip tikiuosi, kad jau bus įmanoma darbuotis. Bet viskas priklausys nuo to, kaip tas virusas vystysis pas mus. Yra tokių palangišių, kurie galvoja, kad šiemet į užsienį nieks nevažiuos. Ir visi važiuos į Palangą. Taip, aš manau, kad visi tai suprantam, jog lėktuvus keliavimą visą paleis tikriausia ne anksčiau negu vasaros vidurys arba vasaros pabaiga. Aš taip įsivaizduoju, bent jau mano galva taip masto. Tai Palanga turėtų klestėti. Tai pajūrys turėtų dirbti pilnu tempu, vietinis turizmas, manau, šaunu. Mes turim jūrą, tai mums sekasi. Tai tokia paguoda turbūt ir yra, net tam laikui, kas dabar. Jo, tikimės, kad tai viskas bus. Tai. Bet ir šiltuose kraštuose virusas vystosi ir ten žmonės toliau gyvena, jie neužsidarė, yra šalis, kurios neužsidarė pilnai, bet kiek žinau, didžioji dalis pasaulio yra pilnai užsidarius. Tu kiekvieną vasarą pristatai kažkokių naujienų, tai ledai būna, tai pizza kokia nors ypatinga, kas šiemet bus, yra jau kažkokių tai? Šiemet vystysim tiesiog tai, kas yra padaryta, stengsimės prasiplėsti, jeigu pavyks, naujų vietų atsidaryti, jeigu pavyks, ir turime idėjų, ką mes norime daryti gamyklėlę netgi naujo produkto, bet pasiliksim tai kitai vasarai.
Dėl krizės šitos, ar dėl ko? Ir dėl krizės, ir tikriausiai jo, labiausiai dėl krizės. Jau buvom šiaip žengę žingsnį, kad šiemet darysim, bet labai greit viskas pasikeitė. Labai greitai. Tai nerizikuosim šiemet, bandysim išsilaikyti tai, kas yra dabar padaryta. Tikrai yra padaryta nemažai. Ir tiek. Kokiagi Palanga, tiksliau Basanavičiaus gatvė, be estrados muzikantų. Lukas iš grupės Karaliai išgyvena sunkų laikotarpį ir netiki, kad situacija greitai pasitaisys. Gerai, Lukas Karalius, žmogus, kuris koncertuoja vasarą ir Palangos ir Šventosios baruose, jūs plojat jam. Kas bus šią vasarą, Lukai, tu dirbi pramogų pasaulyje? Tai galiu sakyti atvirai, kad būtent šią vasarą bus gan dramatiškai graudu, nes bus poilsiautojų skaičius kur kas sumažėjęs, nes kiek iš kolegų girdžiu, būtent viešbučiai yra masiškai atšaukiami, tad kas bus su koncertais ir vakaronėm, kur visi dažnai atvažiuoja į Palangą tiek vien dėl to, tai iš tikrųjų nežinia šiai akimirkai. Taip pat, ar jau nukentėjai kaip nors? Asmeniškai, kaip organizatorius ir atlikėjas, tai nelabai dar nukentėjau nuo to, iš tikrųjų dar yra pakankamai laiko, bet jeigu visa tai užsitęs iki pat vasaros galo, tai aš manau, kad bus gan ne kažką. Koncertų nėra, kaip be būtų gaila. Mačiau Nataliją Bunkę, linkėjimą Natalijai daro laivus. Tiesiogiai, tai. Su 15 tūkstančių žiūrovų, tai mes nesimsim tos idėjos, bet stengsimės irgi kažkaip greičiau grįžti pas tą klausytoją. Tai kokią nors galim dainą padovanoti žiūrovams vasarišką, kas jūs kad vasarą, bet kas iš jų ir ne Basanavičiaus gatvė? Nežinau, iš tikrųjų, kokią šią galim dainą. Kokią hitai? Faniuką kokią galėsit paleisti. Faniuką galima paleisti. Iš jų iš telefoną paleisti faniuką. Nu va. Tarp debesų tave, nežinoma vaike, nunešiau. Reikia rankt. Su vėdros funkcionale, saulėlydžių take, priglaudžiau. Orio. Ir ištikimybę tau, jei tu gali sulaukt, žūstančio. Ištrada jos ištrauk, lemtingi žodžiai šau, dūštančio. Ir visi kartu. Visi kartu. Aš tavo širdį paversiu į deimantą. Nušviesiu kelią tau ir einame. Aš tavo širdį paversiu į deimantą. Brangiausia tu pasaulį man. Tai kaip ir bebūtų gaila, tai visų svečių laukiam Palangoj šią vasarą. Ir Orijus atvažiuos irgi dar filmuoti savo laidą. Tai Būtinai. Ačiū. Tikriausiai pajutote tą tikrąją klasikinę Palangą. Viskas bus gerai, greitai ateis vasara ir mes čia vėl visi susitiksime.